Sveiki, eteriai Delfi dėmesio centre. Saulius Skverneliui, kuris iki šiol nėra konkrečiai pasakęs, ar liks politikoje po šios kadencijos, Ramūnas Karbauskis pasiūlė vesti valstiečių ir žaliųjų partijos sąrašą šių metų rinkimuose. Pats Karbauskis pasitraukė iš frakcijos seniūno, taip pat iš kultūros komiteto pirmininko pareigų. Kaip suprasti šios valstiečių lyderio žingsnius? Ar Ramūnas Karbauskis šitaip ruošiasi rinkimams? Ir ko tikėtis iš Sauliaus Skvernelio? Pamėginsime apie tai pasikalbėti šiandieną laidoje, o studijoje Rita Miliūtė, LRT ir Laisvės TV žurnalistė. Sveiki, Rita. Ir Vytautas Bruveris, Lietuvos ryto apžvalgininkas. Sveiki. Sveiki. Tai pradėkim nuo Ramūno Karbauskio žingsnių. Traukiasi iš frakcijos seniūno pareigų, iš kultūros komiteto pirmininko pareigų. Kaip reiktų suprasti šituos jo veiksmus, kokią ir kam žinutę išsiunčia? Rita, gal nuo jūsų pradėkime. Aš čia nieko gudriau nesugalvočiau, kaip pacituoti Paulių Gritėną, kuris labai tiksliai pasakė tai, ką daro Ramūnas Karbauskis. Jisai palieka darbą Seime tam, kad važinėtų po Lietuvą, įtikintų žmonės jį išrinkti, kad jis galėtų dirbti tuos darbus, kuriuos dabar jisai palieka, palikdamas komiteto pirmininko postą ir frakcijos vadovo postą. Tai kaip sakant, nieko čia ypatingo, kažkokių paslėptų užmojų nėra jūsų manimų, tiesiog taip yra paprasčiau. Ne, tai aš manau, kad čia yra paslėptas užmojas, nes jisai aiškina, kad jis dabar važiuoja pasitikrinti rinkėjų ten kažkokio palaikymo ar nepalaikymo. Tai tas palaikymas ar nepalaikymas, jis matosi vienas dalykas apklausose, o kitas jis pasimatys labai aiškiai per rinkimus ir taip. Ar tu važinės, ar tu nevažinėsi. Tai jeigu važinės, tai matyt norėtų, kad tas palaikymas būtų didesnis, negu jis yra dabar. Tik tai, kad įvelka į truputį kitą rūbą. Frakcijos nariams, kai kuriems buvo kaip ir netikėtas šitas žingsnis, Vytautai. Na, pirmiausia, tai matyt, net ir pačiam Karbauskiui pasidarė visiškai akivaizdu, kas buvo visiškai akivaizdu jau seniai, kad jisai tokiose pozicijose, tokiam statuse, kokiam yra dabar, jisai negali likti, jam yra patogiau kažkur trauktis šiek tiek į šešėlį, į tikrą ar tariamą šešėlį, nes, na, vis dėlto politikas jau su rekordiniu ir visus rekordus viršinčiu nepalankių vertinimų reitingų, na, tikrai nepanašus į lokomotyvą, bet kuriai partijai, taip. Tai čia yra tokie ir jinai tokie formalūs viešųjų ryšių tokie veiksmai, vat, taikyti tas signalas visuomeniai, signalas partijos nariams, signalas Seimo frakcijai, kad jisai čia bando kažką keisti, jisai pradeda realiai vertinti situaciją, bando taisytis ir panašiai, panašiai. Bet aišku, kad čia pagrindinis dalykas yra ne tiek partija, visuomenė, Lietuva ar dar kažkas, čia yra du vyrai ir jų santykiai, Karbauskis ir Skvernelis, aš turiu menį. Tai kas čia vyksta dabar tarp jų ir ką čia reiškia visi tie kūnų judesiai, kūno kalba, sakykim taip. Tai aš turiu dvi versijas, kas čia vyksta. Tai pirmoji versija, aišku, yra ta, kad jie yra sutarę jau, galų gale sėdo prie stalo su giliu kava ir sutarė ir išsiaiškino, susidėliojo, kad Karbauskis kaip ir priima beveik visą apimtimį tą ultimatumą Skvernelio, kuris Skvernelis jiems suformulavęs buvo labai aiškiai po prezidento rinkimų, tu traukiasi. Bet tada premjeras ir jo aplinko žmonės, kaip atsimenam, jie reikalavo, kad Karbauskis pirmiausia vis trauktų iš partijos pirmininko pareigų, iš partijos pirmininko postų. Tu traukiasi, užleidi vietą jauniems ir perspektyviems politikams, kurių inicialai pirmojo iš tų svarbiausių, jauniausių ir perspektyviausių politiko inicialai yra SS vietą savo, partijos lyderių vietą ir tada mes kartu galime toliau važiuoti, reiškia, į rinkimus ir išviesę ateitį politiką. Tai dabar, kaip matom, jisai pasitraukė Karbauskis iš kultūros komiteto pirmininko, nu, kas čia visiškai aišku yra toks formalus, nieko nereiškintis, bet ta frakcijos seniūno pozicija, aišku, yra tikrai reikšminga ir svarbi politiškai pozicija, bet jisai nesitraukė iš partijos pirmininko, matyt, jeigu jie tikrai buvo sutarę, tai matyt, tiesiog čia buvo paties Karbauskio sąlyga, Skvernelis su jie sutiko, kad vis dėlto partijos, vadžias partijos formalią vairo kontrolę jisai palieka Karbauskiu. Ir tada Skvernelis, reiškia, eina tuo partijos vedliu pirmoju sąraše. Tai jeigu dabar mes laikomės versijos, kad jie yra čia sutarę, viskas čia yra ir tai, kas dabar yra paviršyje, tai yra to sutarimo na, pasiekmė, padarinys, tai tada, aišku, kyla natūralus klausimas, ką reiškia tas Skvernelio įrašai Facebook'e šios dienos, kad jisai nėra apsisprendęs, kad jisai ne taip lengvai įkalbamas, branginas ir panašiai. Dar kartą branginas. Taip, tai yra dar tada, na, tokia natūrali versija siūlosi, kad jisai čia tiesiog branginasi, bet svarbiausia, kad tai yra signalas siunčiamas toms plačiosioms partijos masėms, kurios jo nemėgsta. Ir kurios greičiausiai, jeigu, pavyzdžiui, įvyktų partijos suvažiavimas rytoj,
nemažai tų plačių partijos masių, jeigu būtų iškeltas toks klausimas, kad reiškia, ar premjerą mes įmame į partijos sąrašą ar ne, tiesiog, na, nežinia, kokie dar to balsavimo rezultatai būtų. Tai dabar tiesiog abudu vyrai taip zonduoja situaciją, imituoja spontaniškai kilusią natūralią ir autentiškai demokratišką diskusiją, o iš tiesų zonduoja, žiūri, kaip dalis partijos narių reaguos į šitą dalyką. Antra versija yra vis dėl to, kad premjero maimas yra tikras maimasis ir kad Ramūnas Karbauskis vienašališkai, taip labai aiškiai, griežtai, nu, labai aiškiai ir konkrečiai su premjeru nesuderinęs, bet vis dėlto vienašališkai žengia tos žingsnius. Manipuliuoja. Vilioja, čia toks viliotinis yra. Atsiprašau, aš vizualizavau šitą šokį. Ir tiesiog štai siunčia signalus premjerui. Kūno kalba premjerui, taip, kad reiškia štai imk mane ir partiją ir jo sąrašą, vesk mus, vat aš padarau, aš matai traukiuosi, darau, kaip tu man anksčiau esi reikalavęs, o premjeras vis dėlto dar savo kainą, taip sako, kelia. Tai vat antra versija irgi, mano nuomonė, yra tikėtina, turi teisę egzistuoti, o kaip yra iš tiesų, pamatysime, nemanau, kad ilgai trukus. Aš gal dar čia pridėčiau prie tų versijų ir viliotinio, tai pažiūrėkim, kaip jie tą daro. Ramūnas Karbauskis per spaudą pasako, kad čia būtų faina, jeigu tai būtų, jeigu Skvernelis vestų sąrašą, tada Saulius Skvernelis per Facebooką atsako, kad jis tai dar turėtų, arba per spaudą, pagalvosiu, nežinau, tada vėl per spaudą Ramūnas Karbauskis sako, bet iš tikrųjų tai aš gal dar ir nesiūliau, ir jeigu jis nevestų, tai gal aš pats vešiau, na, iš tikrųjų toks dumblelis. Gali būt, kad jie iš tiesų nesusikalba ir mes eilinį matom jų nesusikalbėjimo raundą. Bet jūs vat, įduome tokį momentą, Vytautai paminėjot, tos partijos masės, ar ne, kurios daliai, kurių nepatinka Saulius Skvernelis. Buvo juk rinkimai partijoje ir vis tiek buvo perrinktas Ramūnas Karbauskis. Tai nuolatosgi buvo deklaruojama, kad Ramūnas Karbauskis išlaikė pasitikėjimo egzaminą partijoje, ar ne? Tai vat klausimas, kaip tos partijos masės sureaguotų į Sauliaus Skvernelio atėjimą. Jūsų manimu, Saulius Skvernelis turi šansų? Tai vat, ir ką jis turėtų padaryti dabar, jeigu svarstytume tą jūsų versiją? Taip, kad čia tos masės yra tas rizikos faktorius ir čia ne aš šiaip jį iš lubų nusikabinau, bet kiek man ir yra tekę asmeniškai bendrauti neformaliai su partijos nariais ir pakankamai aukštas pareigas partijoje užimančiai žmonėmis, jie vat, būtent šitą rizikos faktorių ir mini. Kad tikrai toli gražu ne visiems, ne visoms partijos apačioms, apskritai, na, dėl to, kad užtenka gal šitos samdinių čia politikos ir panašiai, bandėm su profesionalais ir iš šono pasikvistais visokiais lokomotyvais ir samdiniais čia valdyti, nelabai išėjo, užtenka, reikia vėl grįžti remtis partijos kadrais ir panašiai, čia vienas, kita logika yra tiesiog, na tai čia seniai vieša paslaptis, kad ir partijoje, ir jo Seimo frakcijoje yra susitelkęs didelis nepasitenkinimas, kaip čia, antiliaudinė vyriausybės politika, taip, taigi buvo ir net frakcijos posėdžių, kuriuose kai kurie frakcijos nariai atvirai kėlė reikalavimus, kad premjeras būtų atstatydintas, pakeistas kitu kokiu nors, reiškia, tikrai žaliu partijos kadru, taip. Tai niekur tie dalykai nedingo, tie visi tokie išcentriniai procesai ir jie tik tai stiprėja, tai aš ir sakau, čia matyt, tai žino ir premjeras, tai žino ir Karbauskis, ir tas premjero toks pozavimas, toks maivimas, jis ir gali reikšti, kad jis viena vertus branginas, kita vertus, na, žiūri, kaip čia dabar tas signalas nueis, kokia bus reakcija ir panašiai. O gal nereikia čia svarstyti kažkokių sąmokslo teorijų ir versijų, gal tiesiog premjeras, kaip jo patarėjas sako, iš tiesų laukia sveikatos patikrinimo rezultatų ir nuo to, ir greičiausiai taip ir yra. Versijų, taip, iš tiesų, jūs absoliučiai teisi, versijų sąrašą ar galima užbaigti. Ar jis bus politiko, ar ne, priklauso nuo to, kokie jo bus tyrimo rezultatai. Ir tai labai suprantama, turint omeny premjero, na, kaip čia pasakyti, fizinė būklė, ta lyga, kol dar nėra visi galutiniai atsakymai apie tai duoti, tai savame suprantama, kad jis negali pasakyti nieko
Čia tiesiog viena vertus taip elementaru, kita vertus, na, tiesiog iš žmogiško solidarumo sunku apie tai kalbėti. Bet antra vertus, kad jau mes vis tiek kalbam, tai man linkint premjerui sveikatos, man atrodo, kad būtų visiškai elementaru būtent tą versiją pirmą ir pasakyti. Žiūrėkit, jūs visi žinot, kad aš gydausi, tikiuosi, kad sveikstu ir kai aš žinosiu galutinį rezultatą vėliausių patikrinimų, aš jums tada ir atsakysiu į tą klausimą, ar aš galėčiau vesti valstiečių sąrašą rinkimuose ar ne. Ir tai būtų labai žmogiška. Tos tokios pompastiškos patetiškos kalbos apie tai, kad programą reikia pilnai išvysti, nes mes čia visi mums svarbiausia vertybės ir programinės nuostos. Ir jau tikrai ne sąrašo numeris. Na taip, nu, čia vis tiek. Čia mes gal taip svarstom, kad taip turėtų pasakyti, bet kaip ir šnekam, yra daug tų visokiausių povandeninių srovių, kur neaišku, ar yra susitarimai, nėra susitarimų, ko turbūt dar nenori viešumą iškelti tam tikrų dalykų, bet aš irgi esu šiek tiek bendravusi su kai kuriais buvusiais, lojaliais galbūt, sakyčiau, tokiais premjero žmonėmis, tai jų tokia mintis buvo pasakyta, kad Saulius Skvernelius apskritai nelabai turi variantų. Tarkim, jeigu jisai nuspręstų likti politikoje, tai vienintelis variantas yra Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Ne tik tai dėl to, kad jisai su jais atėjo, bet ir dėl to, kad aplink jį nebelabai liko tų vadinamų bendražygių žmonių, kurie būtų labai labai stipriai jam ištikimi. Liko tik lojalūs dezertyrai. Ar tai man aplinka? Sakykim, bet ir taip, ta prasme, nu, vat, kad iš tikrųjų ta jo aplinka tokia labai išsiskaidžiusi, išsibėgiojusi ir jeigu jisai norėtų toliau žengti politiko keliu, tai nelabai jisai turi iš ko rinktis. Nelabai, tai yra visiškai man bent jau irgi akivaizdu ir iš kitos pusės jis tikrai praleido tą patį gerąjį momentą, jeigu būtų norėjęs eiti su kuo nors, o ne su valstiečiais ir žaliaisiais, nes jeigu jis būtų norėjęs, tai geriausia proga buvo tą padaryti iš karto po prezidento rinkimų pirmojo turo. Arba bent metų sanduroje vėliausiai. O kaip jūs galvojat, kodėl jis visgi nusprendė nežengti to žingsnio? Čia toks vat, daugam kylantis klausimas. Tikrai buvo tų progų, buvo daug apie tai rašyta, buvo daug tokios užkulisinės informacijos, bet esminės faktas taip ir nevyko. Aš nežinau, ar mes, aš bent jau nesijaučiu turinti tiek informacijos, kad galėčiau pasakyti, kad aš žinau, dėl ko taip nutiko, bet aš daryčiau prielaidą iš to, kad tuomet premjeras pasakė, kad aš nebūsiu su partija, jeigu jinai nepasikeis. Tai gali būti, kad jam buvo pažadėta Ramūno Karbauskio, kad jo, žinai, iš tikrųjų mes čia keisimės, na, o po to pažado įvykdymo niekas taip ir nesulaukė. Gali būti, kad jis pats tiesiog persigalvojo, nesuprato, kad yra per mažai laiko ir kad apskritai turi su tą savo ištikimą artimą aplinką per mažai pajėgumų sugurti kažkokį naują judėjimą. Tai yra partija, su kuria galėtų sėkmingiau dalyvauti rinkimuose, negu galėtų dalyvauti suolvažiuose. Vytautai, kaip jūs galvojate? Na, tai kaip sakydavo amžinatilsi istorikas Edvardas Gudavičius, visa istorija yra gyvenimas ir visas gyvenimas yra istorija. Taip, tai mes irgi neužmirškim, kad politika irgi yra gyvenimas ir atvirkščiai. Ir nebūtinai, kaip ten kas ką suplanuoja, racionaliai sudėlioja, taip ir viskas įvyksta. Aš noriu pasakyti, kad čia susidėjo nu, keli faktoriai, keli procesai. Ir vienas iš jų, ir galbūt net vienas iš pagrindinių faktorių buvo būtent premjero liga. Nes po prezidento rinkimų na, tikrai buvo ir daug žinių, ir iš išorės stebint, ir iš vidaus gaunant informaciją buvo matyti, kad premjeras daug liudijimų, kad jisai apsisprendė vis dėlto palikti tą keurą laivelį, suklypusį vežimėlį, taip. Ir jau buvo pradėtas dėlioti jo savarankiško judėjimo, politinės organizacijos, kažkokie apmatai kontūrai ir panašiai, bet liga, na, ir visiškai tai yra natūralu, suprantama, daug ką pakabino ore ir sustabdė. O po to ir vis dar nėra, kaip mes vat, ką tik kalbėjome, nėra galutinai sudėlioti ten taškai toje, vadinkime, taip istorijoje, taip. Ir praėjo laikas, na, nu, tikrai per mažai yra laiko norint, aišku, Lietuva tokia šalis yra, kur tu gali ten tiesiog gatvėje surankyti atsitiktinių žmonių sambūrį ir rinkimuose patekti į vyriausybę ir yra ta mūsų dalis, didelė dalis rinkėjų tikrai nėra labai išrankus. Bet matyt, na, vis tiek yra prarastas laikas tam, kad su kažkokiu rimtu nauju projektu, rimta nauja organizacija išeiti į rinką, o jeigu kalbėsime apie kitą alternatyvą, prisišlieti prie ko nors. Na kas, socialdemokratai buvo vieninteliai, bet pas socialdemokratų minė irgi yra išaukusi ir ten kova dėl vietų rinkimų sąraše turėtų eiti pagal geriausias brutaliojo socialdarvinizmo tradicijas. Tai nelabai ten kokie legionieriai, netgi Saulius Skvernelis su kokia nors nepartinė savo kampanija gali įsitarpuoti. Tai jam tiesiog nebelieka kur dėtis ir tiek. Dar kita mažytė tokia smulkmena yra, kad tai vėlgi kaip ten bebūtų,
Nėra labai naujas kažkoks dalykas Sauliaus Skvernelio politiniam gyvenime, nepasakyti aiškiai, ar tu kandidatuosi rinkimuose, nes netgi tada, kai jau akivaizdus požymiai rodo, kad taip kandidatuosit, tai čia irgi neatmešiau, kad gali būti dar dalelė ir tokios politikos. Ypač jeigu jie, kaip aš sakiau, tą pirmą versiją dėliojo, kad čia ir jie konkrečiai susitarė. Pagaliau jie susėdo, susitarė ir dabar čia tiesiog tie, ką mes matome ir girdime viešai, yra tai toks, na, zondavimas pirmiausia reakcijos tos partijos dalies, apie kurią aš kalbėjau. O jūs tai vadintumėte Ramūno Karbauskio pralaimėjimu? Nes buvo ir tokių nuomonių po šitų jo žingsnio. Ramūnas Karbauskis niekada nepralaimė. Visada tik laimė. Jeigu atmetus šitą nuolatinį, sakykime, na, tokį tai aišku, epizodą, besikartojant po kiekvienų rinkimų. Palaukit, aišku, mes visi suaugę žmonės, nu, mes suprantam, kad štai dedame faktus vieną šalia kito ir jie susisieja patys. Nu. Politikas, kaip rodo ir paskutiniosios visuomenės nuomonės apklausos su vienu didžiausių antireitingų pergalingų, reiškia, šitoje srityje na, pergalė. Taip, jisai aplenkė visus kitus nemėgstamiausius šalies politikus. Bet klausimas, ar Ramūnas taip, taip ir akivaizdu, kad jisai rinkimuose bus jau tikrai nebe lyderis, bet dar ir balastas, tai tokios figūros, bet kurios partijos rinkimų sąraše yra tiesiog balastas. Ir dabar jisai traukėsi iš frakcijos seniūno, ten iš kultūros tarsi į šešėlį atsitraukinėja. Na, tai akivaizdu, kad tai yra susiję dalykai dėl to. Taigi pralaimėjimų tai galima vadinti. Aišku. Ar jūsų manimo Ramūną Karbauskį labai tiesiogiai su valstiečiais sieja? Nes jeigu mes žiūrėtume per tą centro kairės prizmę, ar ne, tai iš esmės valstiečių pozicijos turbūt nėra labai prastos. Vat jūs, Vytautai, ką ir minėjot, kad socialdemokratai tokie visi išsibarstė nelabai aišku, kas su kuo ir kaip. Andriukaitis liktai kalbėjo, kad čia daryti kažkokią tai kairėje koaliciją plačią, aišku, čia kalbėti vieną, daryti kitą, bet vat, jeigu mes iš tiesų pasižiūrėtume būtent į tuos rinkėjus centro kairės, tai gal tai čia šito vienai va tokiu viešųjų ryšių požiūrį, Karbauskis gal nori dar labiau padėti savo partijai, nuo jos dar labiau formaliai atsikamindamas. Gerai, bet aš turiu omeny valstiečių, sakykime, na kaip čia pasakyti, šansai. Ai, pačios partijos? Taip, pačios partijos. Taip, tai ir akivaizdu, kad jie patys. Nes aš manau, kad kokį 10 ir netgi daugiau procentų daugia mandatės jie galėtų rinkti, kaip galvojate. Tai jeigu mes kalbėtume apskritai dabar apie visą, taip sakant, kontekstą, politinę konjunktūrą ir galimos prognozės, tai jie čia tikrai neturėtų dar, reiškia, degti ten, reiškia, pagoniškų fakelų ar žvakelių, nežinau, ką jie savo tose ritualuose naudoja. Tai čia kaip tik dabar eina intriga ir, sakysim, jie turi bent tokius pačius, jeigu ne didesnius šansus išlikti valdžioje, negu konservatoriai formuoti valdančią koaliciją. Konservatoriai valdančią koaliciją jie nelabai turės su ko formuoti švelniai tariant, ne, dabar žiūrint, arba turės formuoti pro tokius sukastus dantys cipdami, reiškia, kad mes čia visi turėsime gerą laiką tai stebėdami. Su tais pačiais Palucko socialdemokratais. O valstiečiai jų tas koalicinis potencialas, jeigu dar jie būtų nuleidę kartelę, kur būtų suėję į Seimą, taip sakant, jau kolektyvinių pavidalų daug publikos įvairios, tai dar tas jų koalicinis potencialas būtų geresnis. Valstiečių perspektyvos šito požiūriu yra visai, na, nėra rožinis. Aš tik tai neatmeščiau dar vieno dalyko, kurį, na, netgi ir jų ištikiamam rinkėjui kalbant būtų sunku paneigti, nes dabar jiem tikrai, aš neįsivaizduoju, kaip tu gali ateiti ir sakyti, taip, mes jums viską žadėjom, ne viską padarėm, nes negalėjom. Taip. Kaip galėti, negalėti, turėjus tokią daugumą, nu, jau ir nelabai aktyviai mąstantis žmogus turi savo užduoti tokį klausimą. Tai va, tąją prasme, truputį gali būti ir problemėlių šiuose rinkimuose. Bet aš irgi tikrai nemanau, kad tai yra palaidota politinė jėga, kiek jinai yra politinė, kiek jinai yra tiesiog surinkta iš pavienių atskirų žmonių. Bet atsakant į klausimą, ar galima matyti, kiek valstiečiuose yra Karbauskio, ar ne, tai valstiečių šitą partiją man yra lygiai tokia pati vieno žmogaus, kaip ir darbo partija Viktoro Uspaskicho partija. Aš nelabai įsivaizduoju, neskaičiavau metų, per kiek jinai nunyktų kaip politinis darinys, bet man tai yra Ramūnas Karbauskis, lygų valstiečiai ir atvirkščiai. O kai kurie frakcijos nariai, kaip tik po šito Karbauskio tokio žingsnio kalba apie tai, kad štai čia ir yra įrodymas, kad tai nėra vieno asmens partija. Jie visada sakydavo, kad tai yra be galo demokratiška partija ir visą laiką be galo vienodai balsuodavo svarbiausiais klausimais. Tai juolab jisai traukdamasis, taigi jisai, kaip minėjom, partijos pirmininko posto nepalieka. Jeigu jisai paliktų partijos pirmininko postą, tada galima būtų
būtų rimčiau tai vertinti kaip jau tikrai realų atsitraukimą. Bet jisai, na, šito posto, jisai, na, negali, nenori palikti, nes, na, kaip jisai atiduos visus kontrolės svertus. Netoksgi žmogus, mes puikiai žinom. Įdomu, kaip gali klostyti scenarijus, na, sakykime, sudarinėjant sąrašus, nes jeigu žiūrėtume į 16 metų rinkimus, tai tie vadinamieji legionieriai buvo vedantieji Ramūno Karbauskio valstiečių. Tik Skvernelio dėka jie gavo tokią valdžią, kokią gavo ir apie kurią ką tik ryto dabar kalbėjo. Jų praktiškai nebeliko ir aš nežinau, kaip jūs galvojate, ar Ramūnui Karbauskiui gali pavykti prisitraukti dar kažkokių naujų žmonių, nes jis lyg ir duoda suprasti, kad net ir nebeieškos, bandys iš savų čia tuos sąrašus sudarinėti. Vien mandatėse buvo geriausia, didžiausia sėkmė praeituose rinkimuose. Kaip jūs manote? Kad prisitraukti visą laiką galima bandyti ir paskutinį kartą jie tą bandė sėkmingai su Europos parlamento rinkimais ir visą laiką gali rasti norinčių. Kaip nors gauti rinkimuose balsų, o paskui už ką nors perleisti tą vietą. Tai manau, kad neturėtų būti labai didelė problema, nes žmonių norinčių patekti į valdžią ir nebūtinai žinančių, dėl ko jie nori patekti ir ką jie ten nori nuveikti, tai dėja jų visada yra. Kitas klausimas, kad jų šansai pritraukti tokius yra mažesni negu per praėjusius rinkimus, tai čia turbūt tos bus supernovų ryškumai skirsis. Būtent, tai patrauklumas, taip sakant, rinkoje ir potencialas politinis yra žymiai dabar mažesnis, bet aš dar atkreipčiau dėmesį į tai, kad, na, mano nuomonė, jų situacija yra tiesiog desperatiška ir Karbauskio situacija yra desperatiška ir dėl to jisai čia vat, prasidėjo šitie visi vat, atsitraukimai ir panašiai ir visi kiti, nes jeigu neskvernelis, kuris jau irgi kaip prekinis ženklas yra patyręs nemažą infliaciją kaip valiuta, laisvai konvertuojama politinė valiuta. Jeigu neskanėt, ką jie daugiau turi, ką jie pristrauks. Tikrai pats Karbauskis pirmų numerių ves sąrašą, tai sėkmės jiem aišku, bet jie daugiau, kaip skanelis, jie daugiau nieko nebeturi. Tik premjeras, nors ir yra peršautas žvirblis, taip sakant, bet jisai... Nu... Apskritai turbūt čia reiktų kalbėti ne tik apie asmenybės ir ne asmenybių klausimą, bet ir apie ką jie pasiūlys. Jie juk negalės to paties pasiūlyti, ką siūlė 16 metais. Vargu ar šitas dalykas bus, sakykime, įvertintas, ar ne, ir rinkėjams patiks. Na, aš nenustepčiau, jeigu jie pasiūlytų, kad mes poryt padarysim puikią šalį, bet ne tokią, kaip sušikta šalis Danija, kaip yra sakęs Ramūnas Karbauskis. Tai man, aš neatmešiau, kad jie galėtų žadėti ir vėliau kokius neįvykdomus dalykus. Mhm. Jeigu kalbėtume apie, jūs klausimus, jeigu apie galimą kadrinį, taip sakant, ne, sąrašo turinį. Ir programinį, ne tik kadrinį. Ne, tai programos centrinis punktas, matyt, bus, tai jie tada žadėjo, reiškia, padarykime Lietuvą vėl didžią, dabar bus, išlaikykime Lietuvą didžią. Ir apginkime ją nuo konservatorių ir supūsio, apginkime ją nuo konservatorių ir viso kito supūsio elito revanšo. Tai čia, jeigu kalbėsime apie programinius pagrindinius punktus. O apie sąrašą patį, aš netmetu, kad gali būti tendencija grįžimą į link partinės politikos. Ne? Stebime tai jau kuris laikas. Profesionalų vyriausybė, buvo viskas parimta profesionalų vyriausybė, po to prasidėjo šnekos ir pats premjeras, eksoficijo, ekskatedra, yra teigęs, kad reikia baigti visą šitą avantiūrą su vadinamaisiais profesionalais, vėl grįžti prie partinių kažkokių kadrų ir tą patį Karbauskis yra sakęs. Aš netmetu, kad gali būti ten tie jau iš tų plačiųjų partijos masių, kokių tai nauji rezervai pakelti, vienas iš tikslų nuraminti nepasitenkinimą, kuris yra ten. Dėl ko aš jūsų dar jūs klausiu, dėl to, kad Virgilijus Poderys, kuris pasitraukė iš frakcijos, jisai teigia, kad valstiečiams reiktų galbūt išsigryninti ir tie rinkiminiai metai būtų puikus momentas. Tai yra, jeigu esi valstietis, atstovauji valstietiją ir visiems labai aišku, ką tu atstovauji, o nebandyti, sakykime, apriepti visko. Tai čia aišku, toks klausimas, bet... Jisai matyt, aidu atkartoja tuos dalykus, kuriuos girdėjo ir jų to ten, tuomet būdamas viduje, kuomet dar buvo lojalus prieš tapdamas dezertyru. Jūs trejus metus juto ir prasiveržė. Sąžinė prabilo. Gerai, aš dėkoju už įdomų pokalbį, ačiū, kad atvykote į laidą. Dėkui. Kita laida Delfi dėmesio centre, rytoj tuo pačiu metu. Viso geriausia.